Sveiki, Delfi draugai, mes šiandien vėl spaudžiam gazą Nemuno žiedą ir šiandien pakalbėsime apie vieną gražiausių ir vieną išskirtiniausių automobilių, kokį šiandien matėme Nemuno žiedą. Pakalbėsim apie Chevrolet Corvette. Tai, ką mes galim pastebėti net pirmą žvilgsnį šitą korvetę, tai yra nedidelis spoileris, yra didžiulė bagažinė. Tai. Kokia nuostabi didelė bagažinė. O mes netrukus pašnekėsime su šios mašinos šeimininko, Mantu. Ir minėjau, šalia manęs yra Mantas. Iš tiesų, Mantas šitą mašiną pirko vien dėl tos didelės bagažinės, ane? Ką, ten telpa porą bulvių maišų, nes ateina šaltibarščių sezonas, tai... Aišku, kaip be bulvių. Aktualu yra. Kažkaip žiūrėjom šitos lenktynės ir matom, kad yra BMW, dar kokia kita BMW. Tu pasirinkai kitokį automobilį. Kodėl būtent pasirinkai tokį? Lietuvoje rečiau matomą modelį. Tai buvo turbūt toks kompromisas tarp kainos, išvaizdos ir greičio. Nes iš tikrųjų, kaip be būtų, iš kurios pusės bežiūrėtum, atrodo šita mašina tikrai gerai. Be abejo, yra paprasčiau ir kažkokia tai partnerė, sakykime, prikalbint, pagelbėt. Įvaizdis. Be abejo, įvaizdis visada svarbu. Plius tas 7 litrų atmosferinis variklis, nes tai jisai... 7. 7, taip, ne. 7011 CC, jeigu tai... 7 dar su šiek tiek. Su šiek tiek, su galiku. Tai jisai tikrai turi žavesio ir aš... Ketvirtadienį mes ją pirmą kartą išvarėm iš garažo, tiesiog nesupratęs prie tokio pagreičio ir sakykime, na, tas išėjimas iš posūkio, kai tu užspaudi ir svariklis urzgė, tai tiesiog skrandis kyla į viršų nuo pagreičio. Mačiau, kad tu rašiai socialiniuose tinkluose, kad sako, klydo tie, kurie manė, kad korvetė nesivaldo, ne? Kokia tavo įspūdį? Įspūdžiai puikus, mes iš tikro svėrėm ją garaže ketvirtadienį, vakar svėrėm garaže iš ryto, tai man įsėdus, balansas priekį ir gal yra 50% ir ten gramai skiriasi. Ir reiškia, jau gamykloj mašina yra sugalvota labai gerai. Specialiai pagal Manto svorį paskirstyti, ne? Kad Mantas tai matyti, ten kažkoks tai yra amerikietiškas standartas nuveikyti. Tai va, ir jeigu tarp atskirų ašių išsverimą žiūrėtų, ten irgi 10 kg skirtumas, kas yra nenormaliai gerai. Ir vienintelis dalykas, kas čia buvo, ką tikrai reikėjo išmesti, buvo lingės. Ne spiroklės, o lingės. Tai įdėjom sportinis amortizatorius su normaliam spirokliam ir tikrai jinai dabar valdosi puikiai. Na, dar reikia šiek tiek padirbėti su važiuoklė, nes ten reguliuot mes tiesiog neturėjom laiko. Sakykime, taip, sudėjom ir dabar važiuojam, žiūrėsim, ko trūksta. Septyni litrai variklis, jis netrodo kaip 7 litrai, jis tikrai yra pakankamai nedidukas. Ir jeigu tai paėmus, tai jisai sveria plikas. Be visų ten aplinko einančių dalių, jisai sveria tik tai 180 kg. Taip. Tai yra mažiau negu BMW V8, kuris jau iš tikro skaitosi gana lengvas. Tai va, tai ir iš jo amerikiečiai sugebėjo spausti 512 arklių. Bet kas yra dar įdomiau, tai 640 newtonų. Aha. Tai va, tai tiem, kas nesupranta, kas tie newtonai, tai sakykime, arkliai yra kaip greitai tu gali važiuoti, o newtonai kaip greitai tu tą greitį pasieksi. Aš visą laiką taip aiškinu. Ir tikrai, sakau, pagreitis yra įspūdingas. Mes svėrėm, tai mašina su visom standartiniam detalėm. Jis sveria dabar 340 tonų, kai yra iš tikrųjų labai mažai tokiai gali. Tai, pavyzdžiui, svarnai yra iš anglies plošto, prie buferiai ir durys iš plasmasės, na, jinai tokia visa išlengvinta už gamyklos. Sunku suvaldyti tokią galią? Ne, reikia tiesiog, padeda iš tikrųjų labai tas didelis sparnas gale, metras 90, tai jau tokia kaip gera lova. Kas supranta šiek tiek apie metalą ir jo virinimą, tai metalą suvirinti prie aliuminio kėbulo nelabai eina. Jeigu standartinius lankus jie įdeda per savaitę laiką, tai šitą užtruko 3 savaites. A, ne.
Toliau sėdinė, tai yra vienintelė sėdinė, kuri mums tiko tam, kad aš tilpčiau į šitą mašiną. Jis yra labai labai plona ir labai labai nepigi, sakykim taip. Bet tiesiog, na, nėra, nebuvo kito varianto, kito pasirinkimo. Patogi? Labai patogi, labai patogi. Tiesiog, vat, jeigu dar matot, tai aš netgi išsiėmęs esu tą pagalvėlę. Ir važiuoju visiškai ant kieto pagrindo tam, kad galva nesidaužytų į lankus. Dar kas yra labai blogai dabar, tai dar nespėjom pasidaryti jokio aušinimo, tai po pirmo užvažiavimo viduje temperatūra buvo apie 70 laipsnių. Kaip pirty? Kaip pirty? Nu, taip, tiesiog, jeigu pirty paimtumėt, pavyzdžiui, kokį nors, na, po kilogramo, sakykim, svoris į rankas ir taip, pažaist pirtyje kokią pusę valandėlės, tai maždaug. So, šiaip tai viskas pakankamai tvarkingai palikta standartas ir net vairas mato standartinis. Mes kaip lietuviai visą laiką visi paklausto, kiek ryja šita mašina? Visus kiek supiliai. Dar liko šiek tiek. Manau, kad lenktynių režimų kažkur apie 60 litrų 100 km turėtų ryti. Tai tokios tokeliai. Ačiū Mantui už pasakojimą apie šitą išskirtinį bolidą, o mes susitiksim jau netrukus. Iki.